Bet prieš tai dar pasirodys Veisiejų ansamblis, mūsų irgi kaimynai iš Lietuvos. Verpėjos, verbdamos linus ar vilnas, lenktyniaudavo tarpusavį. Ir gal ne tie, kurį greičiau suverps, o kurį ploniau suverps. Todėl geriausius linus verbdavo vyresnės jau patyrusios verpėjos, o jaunoms duodavo prastesnius. Būdavo taip ir tokių verpėjų, kad visa tolka tilpdavo, perlyzdavo per verpėjos žiedą. Tai arba jau linai taip labai plonai suverpti buvo, arba pirštas jau toks labai storas, kad visa tolka tilpdavo. Iš tų ploniausių drobių siūdavo kunigams marškinius, ponams, jauniems ūkininkaičiams, tiesdavo ant altoriaus tas ploniausias drobės, dovanodavo vestuvių metu. Todėl dabar scenoje Veisiejų kultūros namų folkloro ansamblis pats kavėlė. Tikriausiai irgi labai darbščios verpėjos, plonai verpiančios, jų vadovė labai gražu ir šiai progai labai tinkančių vardų Lina Kvedaravičinė. Ansamblis gyvoja nuo 2005 metų, rengia įvairias apeiginės programas, pasirodo festivaliuose, šventėse, keliauja į svečius su programomis. Tad pasiklausykime ir mes. Labą dieną, mėly punskiečiai ir svečiai. Mes esame, kaip jau sakė, iš Veisiejų. Labai džiaugiamės šiandien dalyvaudami jūsų šventėje. Ir kadangi visi dalinamės gerą nuotaiką, dalinamės dainomis, tai manau, mes ir pasidalinsime šią duoną, kurią mes čia beveik visi kartu ir iškepėme. Kaip jūsų viršaitis sakė, jeigu įmanoma medaliu pasidalinti, tai duona pasidalinti, juo labiau galėsime. Tai ją ir norime įteikti. Žalia lina, žalia lina, ramta nydri, žalia lina, žalia lina. Ir išdygo žalias lina, žalias lina, žalias lina, ramta nydri, žalias lina, žalias lina. Ir pražydo žalias lina, žalias lina, žalias lina, ramta nydri, žalias lina, ir nuroviau žalia lina, žalia lina, žalia lina, ramta didri, žalia lina, žalia lina. Ir suvežiau žalia lina, žalia lina, žalia lina, ramta didri, žalia lina, žalia lina. Ir suverpiau žalia lina, žalia lina, žalia lina, ramta didri, žalia lina, žalia lina. Ir išaudžiau plonas drobės, plonas drobės, plonas drobės, ramta didri, plonas drobės, žalio lino. Ir pasiuvau marškinėlius, dovanojau bernužėliui marškinėlius, žalio lino, žalio lino. Kaip ir visi žinoma, kad mūsų augalas šitas mylimiausias linas, tai jisai yra pelnęs kuo didžiausia pagarba ir apdainuojamas visose liaudies dainuose. O jam pagarba yra tokia didelė dėl to, kad jis mus ne tik tai rengia, bet ir puošia mūsų namus. O seni be to žmonės sako, kad linas tai netgi namus augo nuo visokių negandų. Ne tik namus augo, bet dar ir žmonės augo. Bet be darbščių rankų jis net neštų žmonėm nei gero, nei naudos, nei grožio. Dabar mūsų mažoji Gabrielė, atei Gabrielė, papasakos apie savo labai darbščių ir apie labai gerų močiutį. Sveiki gyvi, bernukai ir mergaitės, tetukės ir ponaičiai. Aš esu paprasta dzūkaitė, lyg ir nešpetna mergaitė, vardu Gabrielė.
Mokausi Veisiejų gimnazijon, trečion klasėn. O mano močiutė tai nuo gyvaifų. O kas nuo gyvaifų, tai sako kalba kapin maifų. Nieka prišnekėti negali. Matyt, ir aš in savo močiutį nusdaviau. Nedaug valgyti, o daug šnekėti. Tai va, klausykitės dar ties, kad jau pakvietėt. O mano močiutė pasakojo, kap man buvo vien rozu, kap jau buvau dzidėlė, staca po stalu vaikšinėjau ir zuikius po baliais varinėjau. Atsikėliau iš ryto, žūrų palytą, aisių miškan, grybų pravarnų sadzybų. O ką manai tie, jei galiu joti ant zuikio raita? Aš zuikį už ausų, šuoliom, šuoliom ir kvainan. Lakioju po kvainų raita, kad tu zuikis greita, cik maustau graibami nuo galvų kepuraitės. Žūrau vieniko tai palieka, o aš būtau prisirinkus, cik mano zuikis išlėpė škos, užkliuvo. Mani parvirti ir pats užgrūvo. Gerai, kad močiutė užūrai, tai namo parvedė ir nuo zuikių apgynė. Dar būtų ausis apgraužu ir dar pasakų papasakojo. Tai ir aš jumi papasakosiu. O buvo tep, važuoja kelių dėda su bobu. Dėdas priekin, boba ratų galan, incivinio jūs patalan. Melaitė bėra, vodikos nebėra, o greita, o lakė, kapinsi bėgės nuo kalno. O pakalnien būta balos ir akmuanta galo. Cikratai per akmenį trins, boba iš ratų brins. Tiesiai balon, o tu skapavau, tepinuvau. Boba kūderis išsikapano iš balos, atsisėdo ant kranto ir žūro, važuoja keliu, dėda su bobu. Ar jumi mano močiutės pasaka patsako? Tai atvažuokit pas mano močiutį ne vaifus, tai jumi dar papasakos. Siunti mane motulė, gelsų linelių rauti, oi lyg. Žadins senus tėvelius, oi lyg.
linelį žydrą žiedį. Kur išaugai? Aš išaugiau prie girelės, prie girelės. Kas tave linelį žydrą žiedį nurovė? Tai nurovė seselė ankstų rytelį. Tu linelį žydrą žiedį, kas tave paklojo? Tai paklojo prie upelio, prie upelio. Tu linelį žydrą žiedį, kur tave išmynė? Tai išmynė brolelis naktelę. Kuo dabar linelį būsi? Ką tu veiksi? Iš manęs, motulė, verbs ploną siūlelį ir išaus baltą drobelę. Tekėjo saulalė pro debesį. Šnekėjom ir dainavom ir porinom. Dabar nori myslį užmyti. Užmenu myslį, kas žinot, keliat rankų. Atspėjat, plojimai ir prizas dar. Tai va, pirmutinė myslė. Žiba kap auksas, bėga kap vanduo. Kas? Žino, va sakė. Kas? O, šaunuolė, nu šaunuolė paplojam. Ir va, kad košį išvirsit, įsėmė būtų. Dabar antra myslė. Kap jaunas buvau, in žemį žiūrėjau. Kap pasanau, in dangų žiūrėjau ir laukiau. Kad panelės mane ant rankų pakilotų. Kas? Kas, kas? Lina. Nu šaunuoliai, kaip grai taip spėjat. Fainuoliai visai. Tai prašom, paplojam. Nu va, kad labai gerai minė, tai dabar padainuosim dar dainų. Žinau, kad žinot šitų dainų ir visi pritarkit. Dėkoju, žabstu. Tėvelio dvarelis aukštai stovėjo, siūbavo lietelė pacimėvėjo, siūbavo lietelė pacimėvėjo, siūbavo lietelė pacimėvėjo, vargelio mergelė linus ravėjo. Vargelio mergelė linus ravėjo,
par tėvelį nei motinėlą, už vargo mergelį, už sėra tėvį, už vargo mergelį, už sėra tėvį. Vargelio mergelė dirba dainuoja, vagočiaus dukrelė lovoj dėjoja. Vagočiaus dukrelė lovoj dėjoja. Ačiū labai visiems, kad mus palaikėte, kad su mumis padainavote. Linkiu geros jums šventės iki pačio vakaro. Širdingai dėkojame Veisėjų kultūros namų folkloro ansambliui Patskalėlė vadovė Lina Kvedaravičienė.